radijos. Nu jisai toksai, matai, truputį neklaužada yra, toks velnių priedės. Tai čia jau net truputį neklaužada turėtų būti. Nu, čia jau kai, kai nada huliganas turėtų būti. Nu aš nežinau, gal, jis, gal koks velnės jį apsėdęs yra, aš nežinau, o tu jį, tu pavyzdžiui moki išvarinėti velnius, egzorcizmą tą moki? Jo, buvo pas mane porą kartų. Buvo gybairis šitas dėdukas toksai pas mane yra, jis netoli gyvena Santariškėse. Jisai pas mane atėjo maždaug, sako, boba, velnės apsėdo, ten kažkas, tai sakau, kas yra, žinai. Tipo sako, kažkaip tai, kad meldėsi labai, gavo kažkokiu tai būdu tą jau savo erekciją, užlipo ant bobos, sako, aš tenais kažką tai supranti, jau su jie tenais meilę užsiminėjau. Sako, ta kai pradėjo kratytis visai, supranti, kažką tai, sako, aš iš karto čia atbėgau. Satriusikai, žinai, atbėgęs, sako, durniau tu, čia orgazmas buvo, debilas tu. Ne, va čia, kažką tai, sako, tai grįž dabar namo, pamatysi, bobo jau bus nurimus. Skambina, jo, nurimus, viskas tvarkočia. Tokie egzorcizmai ir vyksta, tai man atrodo, gal tu biskį egzorcizmą pats su biržu padaryk savo suneliui. Galbūt, galbūt, taip. Aš esu vaikystėje, atsimenu, man tėvas pasakojo, kad keulė mūsų velnės apsėdo, tai ir leido man tą velnį išvaryti, bet reikėjo pilvą perpjauti keuliai, kad išeitų velnės. Į mašiną buvo apsėdęs, nesikūrė kažkaip tai. Ir laikrodį buvo, vat, kažkaip taip pradėjo. Žinai, irgi pas mane buvo laikrodis pradėjęs atsilikinėti. Ir iš tiesų, vat, buvo pradėjęs laikrodis atsilikinėti ir pradėjau visur vėluoti. Ir tai buvo velnės apsėdęs mano laikrodį. Ir tau tai buvo? Tu debilas, bai. Velniai jį, apsėdo. Einam, eterį, nusiramink. Jėzus radijos! Aleliuja! Sveiki, čia Jėzaus radijas ir aš vedėjas brolis Gailius. O aš tėvas Pranciškus. Sveikiname visus su šventom Velykom ir šiek tiek pasigilinkime į Velykų prasmę. Taip, Velykos visada mums primena tai, kad mūsų gelbėtojas Mesijas Jėzus Kristus prisikėlė iš numirusių ir žengė į dangaus karalystę Velykų dieną ir tai mes švenčiame. Visi žino, kad per Velykas yra ridenami kiaušiniai. Taip, taip. Kai Jėzus tempė kryžių į kalną, į jo koją kryptelio ir jis vieną kartą buvo nusiridenęs nuo kalno. Nuo taip, to ir kilo kiaušinių ridenimas. Ir jis tuo metu yra kalbama, kad jis būtent tuo metu nudaužė penkis kareivius. Taip. Penkis kareivius. Ir po to karto, nuo to karto yra žaidžiamas būtent tas toksai Jėzaus ridenimo nuo kalno. Taip, toksai ir smagu žaidimas, kas nudauž daugiau kareivių. Taip. Taip pat noriu padėkoti visiems klausytojams, kurie nupirko labai daug Jėzaus radijo šokoladinių kiaušinių. Ir tėvas Pranciškus papasakos apie mišes šį vakarą jo bažnyčioje. Taip, mūsų šiandien yra antroji Velykų diena ir mes norėtume visus pakviesti visus tikinčiuosius, visus mokius tikinčiuosius, kad jie prisijungtų prie mūsų. Šį vakarą skaitysiu velykinės žinias. Mišes. Mišes. Skistųjų kristalų monitoriuose rodysime Jėzaus Kristaus kančią. Taip. Filmą Kristaus kančią DVD High Definition formate. Taip pat skelbiame akciją per Velykas, būtent Velykų laikotarpiu, visas gazuotas švestas vanduo mūsų automatuose kainuoja nebe 5, o 3 litus. Taip pat turime vieną velykinį konkursą, tiksliau netgi du. Pirmasis yra velykinio eilėraštuko, ketureilis, taip vadinamas, trumpas. Ketureilis, aštuonėlis. Ką parašysite, tą mes taip, perskaitysime gyvame. Parašykite jį Facebook'e ant mūsų Jėzaus radijos sienos ir mes išrinksimės patys smagiausi ir eilėraščio autoriui padovanosime Jėzaus radijo marškinėlius. Jėzaus radijo marškinėliai, aleliuja, tai puikus marškinėliai, aleliuja. Iš Medvilnės. Antras konkursas, tai būtų tiesiog paprastas klausimas, į kurį galėsite atsakyti SMS žinutę. Ir klausimas skamba taip. Kas prisikėlė Velykų dieną? A variantas – Velykų zuikis, B variantas – Velykų bobutė, C variantas – Jėzus.
Atsakymo variantas. Na, aš man atrodo, jau žinau atsakymo variantą. Taip, pradėjau, bet neišduok. Man atrodo, aš jau žinau. Neišduok atsakymo, tegul skaitytai. Ar jūs žinote, rašykite SMS žinutes ir taip, pažiūrėsime, ar jūs ir teisingai. Galbūt laimėsite, taip, numeris yra 1769 ir žinutės kaina yra 10 litų, tie 10 litų keliausi Jėzaus radio aukų fondą. Iš karto mūsų bažnyčios remontui. Taip. Prizas, teisingai atsakiusiam ir laimingajam, bus 3 dienų nuodėmių išrišimas. Galėsite taip daryti 3 dienas, bet ką... 3 savo pasirinktas dienas galėsite Dievas daryti, ką tik nieko norėsite. Nepastebės ir nematys. Dėkui ir iki kitų susitikimų. Radijas! Aleluja! Kiek tu kiaušinių nupirkta jau? 400 kažkur nupirko. A, pizdėts. Po 15 litų. Po 15 litų, debilai. Į tokią tuščią vidurį. Jokių kinderėse tai žaislai būna, pas mus nieko nėra. Taip, bet riešų tą galėjo atvesti maždaug. O, skamba. Kad barška, ne, čia žinai. Barška maždaug, kažkas, surprizas ištraukė tai, riešų tas. Per kitas dalykas padarysim brangesni mūsų rieštai.